Aš tikiu, kad mokykloje turi būti ugdoma visapusiška asmenybė. Vaikai į mokyklą ateina su klausimais, kas aš esu, kuo noriu būti, kas yra mano draugai, todėl svarbu kalbėti ir apie socialinį ir emocinį ugdymą. Bendravimas, pagarba, atsakingumas, savęs pažinimas ir valdymas yra esminiai gyvenimo įgūdžiai, kuriuos turime ugdyti ir mokykloje. Jei mokysime taip pat, rezultatai liks tokie patys. Todėl nebijokime naudoti naujų metodų, eksperimentuoti, kad vaikai mokykloje tobulėtų visapusiškai.